Na, laba diena, dabar esu Kioto geležinkelio stotyje ir šiandien autobusu važiuosiu į kaimą. Čia yra autobusų stotis į stotelę į kaimą. Ir autobusas išvyko 11 valandą, o čia yra specialus bilietas, kurį galima naudoti kiek nori per dieną tarp Kioto geležinkelio stoties ir kaimo, į kurį dabar važiuoju. Ir tai truputį pigiau nei normaliai perki. Ir čia yra, na, aplink Kioto geležinkelio stotį taip atrodo daug pastatų. Kioto miesto centre yra daug pastatų, bet nėra aukštų pastatų, tai dėl to, kad yra ribojimas, kad negalima pastatyti aukštų pastatų, kurie yra aukščiau nei 31 metras, tam, kad apsaugotų gražius Kioto senamiesčio vaizdus. Ir mieste yra daug šventiklų, kaip Vilniuje daug yra bažnyčių. Sakoma, kad Kioto mieste yra maždaug 2500 šventiklų. Ir dabar autobusas važiuoja netoli gražios šventiklos, kuri man labai patinka. Ir asmeniškai manau, kad yra labai, na, viena gražiausių šventiklų Kioto mieste. Na, netrukus pasirodys, truputį palaukite. O dabar autobusas važiuoja jau Kioto šiaurinėje dalyje prie kalnų. O, čia yra šitos šventiklos sienos. Na, jau netrukus. Na, dar palaukite. Jau netrukus bus. Na, labai ilgos sienos. O, čia. Na, ten yra šventiklos vartai. Labai graži vartai. Gražūs vartai, ar ne? Man labai patinka. Na, šį kartą aš neinu, bet kažkada, na, parodysiu jums šią gražią šventiklą. Na, bet jau patys vartai yra labai gražūs, todėl aš tikiuosi, kad jums labai patinka ir esate patenkinti. Taip tikiuosi. O, būtent ši šventikla buvo pastatyta 9 amžiuje, tai turi labai ilgą istoriją. Ir jeigu autobusas važiuoja Kioto miesto šiaurinėje dalyje, tai jau esate prie pat kalnų. Na, beveik jau kalnuose važiuoja. Ir taip kaip eina laikas ir autobusas važiuoja toliau ir giliau į kalnus, tada autobusas pradeda daryti kilpą, na, net labai daug kartų, na, tai visą laiką daro. Ir tada esu sužavėtas visada vairuotojo įgūdžiais, nes aš manau, kad tai labai būtų sunku vairuoti, na, kalnuose, dėl to, kad yra, na, dėl to, kad reikia daug kartų daryti kilpų. Bet to kalnuose keliai tampa šiauresni ir dėl to sunkiau vairuoti, ypač kai iš priešingos krypties važinėja mašinos arba autobusai, tada, na, sunku pervažiuoti. O dar Kioto miesto šiaurinėje dalyje, ypač čia, daug sninga žemos metu ir sniegas lieka ant kelių ir dėl to keliai tampa slidesni. Na, todėl, na, per visus metus čia, na, sunku važiuoti, na, vairuoti, na, daug baimės vairuotojams. Bet vietoj to yra čia daug gražių vaizdų, kaip matote, daug kalnų vaizdų. Ir ypač ši vietovė būtent garsėja kriptomerijomis nuo senovės. Ir, na, kriptomerijos apskritai auga. Ir kelyje yra gyvenvieta, kurioje yra žymios šventiklos ir net kai kurios šventiklos buvo įtrauktos į pasaulio paveldo sąrašą,
Dėl to iki čia dar daug turistų lanko ir iš autobuso būtent keli keleiviai išlypo. Ir po tokios vietos būtent autobuse yra daug mažiau keleivių ir kelyje, na, dar mažiau mašinų važinėja. Ir autobusas dar giliau į kalnus važiuoja. Ir dar kartais yra gyvenvietės arba namai. Ir tada aš nustembu, kad tokiose vietose žmonės gyvena. Na, labai giliuose kalnuose. Na, būtų įdomu sužinoti gyvenimą. Na, tokiose vietose būtų, nežinau, man atrodo, kad labai sunku čia gyventi, nes iš visko toli. Ir autobusas važiuoja prie slenio. Na, būtų baisu vairuoti, tikrai. Na, vairuoti mašiną, na, tokiose vietose, tai dar lengviau, bet autobusu, na, tokia didelė mašina. Tai aš negaliu įsivaizduoti vairuoti tokiose vietose, tikrai. Na, kelyje buvau visą laiką sužavėtas vairuotojo įgūdžiais. Ir po maždaug 2 valandų autobusas atvyko į kaimą. Na, čia vadinasi Keihoku rajonu. Po 1.5 valandos atvykau į Keihoku rajoną Kyote. Na, matote, labai gražus kaimas. O Keihoku rajonas yra įsikūręs Kyoto miesto šiaurinėje dalyje ir čia gyvena 4500 gyventojų. Ir galima atvažiuoti autobusu iš Kyoto geležinkelio stoties ir, na, kelionė trunka maždaug 1.5 valandą. Na, būtent šis rajonas nuo senovės vystėsi miškų ūkiu ir, kaip matote, na, aplinkui yra kalnai. Na, apsuptas, na, šis rajonas būtent apsuptas kalnu ir daug medžių yra. Tai, na, nuo senovės gabendavo medieną per šitą upę į Kyoto miestą ir tokiu būdu, na, vystėsi šis rajonas. O atstumas tarp Kyoto miesto ir Keihoku rajono yra maždaug 30 km. Ir Kyoto miestas būtent nuo senovės yra Japonijos sostinė. Na, nuo 794 metų yra Japonijos sostinė. Ir todėl, na, iš Keihoku rajono gabendavo medieną tam, kad pastatytų pastatą, na, ypač imperatoriškuosius rūmus, tai, na, naudojo medieną iš šito rajono. Ir tokiu būdu, na, vystėsi šis rajonas ir buvo labai svarbi vieta imperatoriui. Na, anksčiau gabendavo medieną per šitą Katsuros upę į Kyoto miestą, na, būtent tuo metu sostinę. Ir čia yra pagrindinis rajono kelias ir jungiasi Japonijos jūra ir Kyoto miestu. Ir būtent nuo senovės šis kelias yra buvo labai svarbus ir anksčiau per šitą kelią gabendavo skumbres. Ir dėl to šis kelias vadinasi skumbrių keliu. Na, būtent Kyoto miestas neturi jūros, tai reikėjo gabenti žuvis iš Japonijos jūros. Ir, na, būtent šitame rajone, na, šiame regione būtent yra, na, 5 arba 6 skumbrių keliai,
Ir čia yra vienas jų. Ir su tuo skumbrių keliu gabendavo skumbres į Kioto miestą, ypač į imperatoriškuosius rūmus. O dėl to, kad šis rajonas nuo senovės garsėjo skumbrių keliu, čia dar galima skumbrių, būtent garsėja skumbrių sušiais. Galima valgyti. Ir čia yra restoranas, vienas restoranas, ir arba yra parduotuvė, kurioje galima nuspirkti skumbrių sušius. Ir čia būtent yra parduotuvė, šita parduotuvė. Nežinau, ar dabar yra rekonstrukcija. Nežinau, ar yra atidaryta, bet einu nuspirkti. Na, čia yra tokia pramogų, kaip sakyt, centras. Uti Keihoku, taip vadinasi. Na, būtent yra atidaryta, todėl įeinu. Na, čia galima pirkti įvairius dalykus, kaip daržovės, ryžius ir dar suvenyrus, daug tokių. Na, čia viskas yra iš šitos vietovės, iš Keihoku rajono. Įdomu, ne? Čia yra mediniai produktai yra. Na, čia būtent yra skumbrių sušiai. O čia dar yra kavinė. Galima valgyti ir skumbres. Ir čia yra skumbrių makaronų, sirupą. Čia yra skumbrė, labai skani atrodo. Buvo labai skanu. Čia yra taip atrodo kavinė. Na, skumbrių makaronų sriuba buvo labai skani. Ir dabar aš truputį parodysiu jums šį rajoną, šio rajono įžymybės. Na, būtent čia yra buvęs skumbrių kelias. Na, bet šiandien aš čia neinu, o kitų kelių būtent einu, nes šią kryptimį yra daugiau įžymybių, šio rajono įžymybių yra. Na, būtent aš tam buvau šitoje, kaip sakyti, parduotuvėje ir ten kavinė irgi yra Uti Keihoku vadinasi. Ir čia yra pagrindinė mokykla. Na, aš abejoju, ar čia yra daug vaikų. Na, pastatas yra labai didelis, bet aš manau, kad čia mažai vaikų būtent. O čia yra, nežinau, kita mokykla. Na, kaip sakiau, čia gyvena 4500 gyventojų, bet daugiau nei pusė šio rajono gyventojų yra seneliai, kuriems dabar jau daugiau nei 65 metai. Na, todėl čia turbūt labai mažai jaunelių vaikų, tikrai.
Na, apskritai čia yra daug tokių labai nostalgiškų pastatų. Na, labai įspūdingi medžiai. Na, labai gražus kelias. Ir šalia yra upė ir ryžių laukai. Labai jauku čia vaikščioti. O, matote. Vau. Na, koks gražus vaizdas, matote. Labai žavus. Na, čia negalima sustoti žavėtis. Tikrai gražu. Na, būtent šiame rajone yra daug tokių tradicinių namų, matote. Na, tik aš nežinau, ar čia kažkas gyvena, arba jau nieko nebėra, man atrodo. Na, galbūt jau čia negyvena. Na, tik man atrodo, kad čia kažkas dar prižiūri. Man atrodo, labai tvarkyta, ne? Matote. Na, gražu, gražu. Turbūt čia aplinkui dažnai įvyksta nuošlaužos, kaip matote. Ir aš mačiau kelyje į Keihoku rajoną. Na, daug nuošlaužų aš mačiau. Na, čia važinėja autobusai, bet labai mažai autobusų per dieną. Na, matote, paskutinis autobusas buvo po 11 valandos ir kitas tai 16. O čia dar aš nematau jokių pėsčiųjų. Tik mašinos kartais važinėja, bet net mašinų, tai labai mažai. O, yra viena mašina, bet tikrai mažai yra. Na, bet yra labai įspūdingas kalnas čia. Čia žmonės dirba kaip seniais laikais, matote. Labai nostalgiška. Na, matote, čia žydi gražiai žiedai, kurie, na, pražysta rudenį. Aš nežinau, kaip vadinasi lietuviškai. Na, japoniškai tai vadinasi kosmosu. Na, labai gražu. O būtent čia yra šventikla pavadinimu Yamaguni šventikla. Ir čia yra įėjimas. Čia yra šventiklos kelias, na, ten tolumoje matoma šventikla. O sakoma, kad ši šventikla buvo pastatyta, kai Kiotas tapo Japonijos sostinė 794 metais. Na, todėl tai reiškia, kad ši šventikla turi jau daugiau nei 1000 metų istoriją.
Na, kaip būtent šis rajonas, Keihoku rajonas, na, būtent aš pamiršau sakyti, kalbėti apie tai, kad šis rajonas, Keihoku rajonas, turi, na, daugiau nei 1000 metų istoriją. Tai labai ilga. Aš pagaliau radau gyventojus. Pagaliau. Na, pirmą kartą šiame rajone mačiau, turbūt. Na, būtent šios šventyklos ypatybė yra tai, kad tie aukšti, įspūdingi, aukšti, dideli medžiai supa pačią šventyklą. O būtent ši šventykla buvo pastatyta, kai čia šio rajono žmonės pradėjo gabenti medieną į Kioto miestą, na, kuris buvo kažkada Japonijos sostinė. Na, tam, kad tu pastatytų sostinę, ne? Ir ta proga buvo pastatyta ši šventykla Yamaguni. Labai mįslinga, graži šventykla. Na, turbūt šią progą aš galbūt parodysiu, kaip melstis šintoisto šventykloje arba maldykloje. Na, turbūt, na, dabar parodysiu. Na, pirmiausiai reikia lenktis du kartus labai giliai. Kaip? Ir po to kloti rankas du kartus. O aš galbūt tris kartus padariau, bet du. Ir melstis. Ir galusiai reikia dar kartą lenktis giliai. Ir tai viskas. Na, taip mes darome. O čia yra žiedai, kurie, na, būtent irgi rudenį pražysta. Ir tai aš nežinau lietuviškai irgi, o angliškai tai vadinasi spider lily, o japoniškai tai higambana, taip vadinasi. Labai gražus gėlės. Ir išėjau į upę, bet aš nežinau, kaip vadinasi ši upė būtent. Žemėlapyje rašoma kažkas, bet yra kanji arba hieroglifai, kurių aš neturiu idėjos, kaip skaityti. Na, neturiu, kaip sakyti, minties. Na, paprastai nežinau šitų hieroglifų, todėl aš negaliu skaityti. Ir nežinau, kokia upė. Tačiau, kad dabar, na, jums parodysiu šio rajono įžymybės, bet jau man nenorisi toliau būtent eiti. Paprastai aš norėčiau čia pailsėti, nes kaip matote, labai gaivinantis vaizdas čia, labai, kaip sakyti, graži gamta, ir aš jau čia noriu sustoti ir pailsėti visą dieną būtent. Na, labai gerai čia, tikrai, per gerai. Čia visą laiką tasas tokie gražus, žavus vaizdai. Dabar pereinu šį tiltą ir jau esu netoli kitos įžymybės.
Na, dabar einu keliu į kalną. Ir būtent kita įžymybė yra įsikūrusi kalnuose. Na, bet tik kalnų, na, neturi įėjimo. Na, būtent čia yra įėjimas į įžymybę, į kalnus būtent. Na, bet čia vartai yra atidaryti, na, anksčiau. Na, būtent aš čia buvau vieną kartą ir tuo metu įprastai tie vartai buvo, šitie vartai buvo uždaryti tam, kad apsaugotų gyvenvietę arba laukus nuo gyvūnų. Na, bet dabar visą laiką atidaryti. Gerai. Ir būtent čia yra kita įžymybė. Ar matote kažką? Būtent čia yra šventyklos vartai. Vartai. Matote? Ar matote? Na, tai yra būtent mano mėgstamiausia šventykla Kiote. Ir tai labai mįslingiausia šventykla, kurią esu matęs gyvenime. Ir na, tai vadinasi Kamo šventykla ir sakoma, kad buvo pastatyta jau daugiau nei 1000 metų, bet tiksliai nežinoma, kada buvo pastatyta. O čia turbūt įrašoma apie tai. O būtent, kai aš pirmą kartą čia buvęs, nieko nebuvo žinoma apie tą šventyklą, kada buvo pastatyta, bet čia rašoma, kad 1016 metais buvo pastatyta. Bet keletą kartų buvo sugriauta ir dabartinė šventykla buvo pastatyta 1783 metais. Na, kaip faina. Ir čia įprastai nėra žmonių, nes nedaug žmonių žino apie tą šventyklą. Ir čia yra vieta, kur, na, maudai būtent. O būtent japoniškose šventyklose yra tokios būtent, kaip sakyti, šunys. Ir tai yra talizmanai. Na, tam, kad apsaugotų šventyklą nuo debilų arba, na, paprastai apsaugoti šventyklą. O įprastai prieš maldą reikia nuplauti savo rankas ir burną čia. Ir po to eisi melstis. Na, būtent čia rašoma, kad prieš įėjimą į šventyklą
prašau nuplauti rankas čia. Aš nežinau apie tai. Anksčiau nebuvo tokios lentelės. Galbūt tik neseniai. Praėjusiais pastaraisiais metais galbūt čia padėjo tą lentelę. Na, būtent čia matote tradicinis šiaudinis stogas. Na, labai faina, ne? Ir dabar kažką daro. Na, galbūt pataiso stogą, matote. Na, būtent čia yra įspėjimas apie mešką, kad, na, čia rašoma, na, yra aplinkui, todėl įeikite galbūt į kalnus, tam, kad tu sužinotų, meško sužinotų, kad tu į dabar eini. Na, toks, na, aš matau, kad toks išsireiskimas, na, čia normaliai aplinkui yra, taip rašoma. Na, baisu. Baisu, tikrai. Na, bet kol kas aš dar niekada nematęs meškų laimiai. Čia yra tokia miška. Na, toks maža, bet pavojinga. Na, dabar, na, po pasivaikščiojimo, na, valgykime sušius iš vietinės, vietinių sušius. Ir nusipirkau. Čia yra keptų skumbrų sušiai. Ir čia yra skumbrių sušiai su radikais. Saba kaburazusi. Na, gerai. Tada. Iš čia. Na, pradėkime. Na, sušiai iš vietinio kaimo. Gerai. Čia fone yra upe. Na, labai jauki vieta. Na, matote. Čia yra sušis su skumbre ir radiku. Būtent viduje yra skumbre. Na, valgykime. O. Labai skanu. Truputį stiprus acto skonis, bet gerai, viskas gerai tikrai. Ir čia matai, nežinau, koks lapas. Na, galbūt aš žinau, koks lapas, bet aš nežinau, lietuviškai. Ir čia, jeigu atidarai, tada viduje yra sušis. Matai. Labai gražu. Kaip menas. Labai faina, ne? Tikrai. Ir būtent viduje yra kepta skumbre. Sušis su kepta skumbre.
Skanaus. Mmm. Mmm. Wow. Brunoje kvapą. Tas, ne ta kaip ta skumbrė. Gardžiai kvapą. Labai gardus sušis. Wow. Labai skanu. Labai. Na, tada dabar valgykim kitą kitus, na, sušis. Bet, ojai. Palauk. Reikia uždaryti tam, kad vabūsčiai neįeitų į dėžutą. Dabar antras sušis. Na, vadinasi, keptų skumbrių sušiai. O, čia yra daug, o, būtent čia. Labai gražus, na, paveikslas, matote, čia yra žemėlapis. Na, šio rajono žemėlapis. Na, daug kalnų yra. Ir dabar aš esu čia. Vadinasi, Šiūdzan. Na, tokia vietinio, kaip sakyti, pavadinimas. Šios vietos pavadinimas. Šiūdzan. Ojai, gerai. Palauk. Na. O, čia yra, nežinau lietuviškai, bet kažkas tam, kad tu nuplautų savo rankas. Na, bet aš buvau, jau nuplavau būtent rankas tualete. Bet dar kartą. Aha, reikia atidaryti daug kartų. Gerai, gerai. Na, matote, labai gražiai pakuota. Na, kaip suvenyras. Bento dėžutė, kaip bento dėžutė. O, kaip faina. Tai, aš manau, kad tai yra bambukų popieris. Galbūt, ne, na, ne, lapai. Arba kaip sakyti tai? Aš nežinau. Bet labai gražu. Oho, oho, matai, labai didelis. Na, čia yra skumbrų, keptų skumbrų sušiai. Labai gražiai atrodo, kaip menas. Jau labai skaniai atrodo. O, faina, faina, faina. Gerai, valgykim. Matai, ojai. Na, skanus. Wow, labai skanu. Gardžiai. Gardu, gardus. Skanu. Ir būtent čia, matai, yra kažkas. Ai, ojai. Na, tai turi kvapas. Aš nežinau lietuviškai, kaip tai vadinasi. Japoniškai vadinasi tai sansho. Ir tai įprastai deda, prideda tam, kad tu, na, maistas, kaip sakyti, maistas būtų kvapus. Na, labai faina.
Wow. Labai skanu. Ir dar skaniau, kai valgau kalnuose prie upės. Labai faina, jauku. Jauku skanu, jaukiai skanu. O būtent apie skumbrių sušius yra pasakojimas, kad, na, būtent anksčiau senovėje skumbrės buvo gabentos iš Japonijos jūros. Ir prie Japonijos jūros yra miestai, kuriuose garsėja skumbrės. Yra du miestai. Vienas vadinasi Obama. Ir antras miestas vadinasi Takahama. Yra tokie pagrindiniai miestai prie Japonijos jūros, netoli Kyoto. Ir iš tos įprastai nuo senovės iš tų miestų gabendavo skumbres į Kyoto. O na, kai gabeno skumbres, tada na, reikia išlaikyti šviežiai. Na, tada įprastai žmonės sūdavo skumbres. Ir sakoma, kad kai tos skumbres buvo gabentos į Kyoto, tada skumbres buvo labai gerai utsūdytos. Na, ir skaniai buvo utsūdytos. Ir žmonės mėgdavo tas skumbres, sūdytas skumbres. Ir dėl to skumbres iš Japonijos jūros nuo senovės garsėjo, populiarus tarp žmonių Kyote. Na, toks pasakojimas. Ir iki šio laikinio laiko, na, skumbrų kelias keliai yra, na, nėra taip žymus, bet jau neegzistuoja, oficialiai nėra tokių kelių, bet jo, dar, na, yra, egzistuoja tokie keliai, bet, na, neturi tokių pavadinimų oficialiai dabar. Ir dar, na, palai tokius skumbrių kelius, dar lieka restoranai, kavinės arba parduotuvės, kur parduoda skumbrės arba siūlo skumbrės valgyti. Na, tokių dar yra restoranai būna, būtent kavinės, kur galima valgyti skumbrės. Jo. Ir šitame Keihoku rajone, šiame Keihoku rajone irgi būtent kol kas aš žinau vienas restoranas, kuriame galima valgyti skumbres, bet šis restoranas būtent labai toli įsikūras, todėl šiandien man nepavyko užveiti, bet man pavyko nuspirkti skumbrų sušius parduotuvėje, tai gerai, ne? Na, skanu. Na, būtent, kaip faina, kad aš dabar, na, valgau skumbrių sušius čia prie upės, ir aplinkui yra gražus kalnai. Na, labai jauku, labai be galo jauku. Ir su tais vaistais, na, skumbrių sušiai, na, daug žymiai skanesni. Na, labai faina, labai. Na, koks laimingas
Na, koks gražus laikas, tikrai faina. Ir dabar jau spalio pirmadieną, nėra karšta, nėra dregna, labai patogu, patogi temperatūra. Ai, geriausias laikas, tikrai. Ypač šiandien po sporto. Dar skaniau, dar skaniau. Skaniau ir labai gardi sušiai. Ojei, ojei, ojei. Gerai. Na būtent, čia viduje dar yra sezamai ir dėl to na, dar gardžiau. Ir čia yra žalioji arbata, kuri nusipirko parduotuvėje. Dar yra šaldytas, ne šaldytas, šalta. Šalta. Kaip faina. Labai tinka sušiams. Žalioji arbata. Labai skanu. Ah, faina. Puikus vakaras tikrai. Puiki vakarienė. Dabar, na, beveik 6 valandą vakaro, dar yra 40 minučių iki kito autobuso, todėl aš galiu, na, lėtai, na, kaip sakyti, jaukiai, patogiai, tinginiai valgyti dar galima. Man reikia skubėti. Na, gerai. Dabar einu į autobusų stotį, na, bet dar nėra autobusų, bet lauksiu, nes jau aplinkui čia tamsu. Jau aplinkui yra labai tamsu. Na, tik, jo, kaip kaime. Mažai šviesų čia, apskritai. O būtent aš tik dabar pastebėjau, kad čia yra kita normali parduotuvė, maisto parduotuvė yra normali, kaip sakyti, normalus supermarketas yra. Na, būtent čia aplinkui jau labai tamsu, bet ši kamera, kurią, na, būtent tik prieš mėnesį nusipirkau, yra labai gera. Nes matoma viskas gerai, gerai rodo su daug šviesų. Na, būtent kameroje nes šviesa atrodo nei savo akimis. Labai gera kamera. Ir būtent čia yra autobusų stotis. Na, kol kas
Nieko nėra, tik autobusai. Na čia lauksiu. Na būtent tiek autobusų per dieną darbo dienomis važinėja. Na bent yra vienas autobusas per valandą. Tai gan gerai. Na, Lietuvos kaimuose dar daug mažiau, todėl čia kaip kaimas, tai daug važinėja autobusai, ne? Būtent nieko nėra apie manas. Įdomu, ar kažkas bus. Kol kas stotėje nebuvo nieko, tik aš, net kitose autobusuose nėra nieko, jau po 6 valandos. O būtent iš autobusų stoties keli keleiviai įlipo į autobusą. Ir mane nustebino, kad dar kelyje, na tai Kaunuose, na, dar vienas arba du žmonės įlipo. Ir autobusas važiuoja Kaunuose, kaip kai atvažiavau į kaimą. Ir apskritai Kaunuose nėra šviesų ir kaip jau matėte pradžioje, čia keliai yra šiauresni, tai tikrai dar baisiau čia vairuoti. Aš negalėčiau tikrai vairuoti tokiuose vietuose. Ir dabar autobusas važiuoja gyvenvietėje, kurioje yra žymios šventiklos, na kaip matėte pradžioje. Ir šioje gyvenvietėje yra keli viešbučiai arba nakviniai namai. Ir, na, būtent šitie pastatai kūrė gerą atmosferą dėl šviesų. Na, labai gražu tam, gražiai atrodo tam. Ir dar toliau važiuoja į miestą. Na, bet kai autobusas važiuoja Kaunuose, apskritai negalima mėgautis vaizdais dėl to, kad, na, aplinkui visą laiką tamsu. Na, tokie vaizdai tęsiasi daugiau nei valandą. Ir po maždaug valandos autobusas įvažiavo į miestą ir daug čia šviesų. Na, atrodo kaip kitas pasaulis, na, visiškai kitas pasaulis. Ir aš jaučiau, kad sugrįžiau į civilizaciją. Ir jau čia yra paskutinė stotis, Kioto geležinkelio stotis. Ir po 1,5 valandos sugrįžau į Kioto geležinkelio stotį. Čia yra daug žmonių, visiškai kitas pasaulis. Ir čia baigiu video. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki. Sveiki visiems, neseniai pradėjau YouTube kanalo narystę ir įkėlusiu labai daug video iš Japonijos ir tada galite sužinoti ir išmokti daugiau apie Japoniją. Na, todėl prisijunkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū!